Nepaslaptis, kad Lietuvoje tikras pavasaris kino mėgėjams ateina kiek vėliau už kalendorinį. Šiemet jis startavo kovo 18 dieną su 26-uoju Vilniaus kino festivaliu Kino pavasaris. Mus ir vėl džiugins kruopščiai atrinkta kokybiško meninio kino programa, kurioje savo filmą galės atrasti nuo paprasčiausio iki paties išrankiausio žiūrovo. Šį kart kino pavasaris ir vėl vyks virtualiai, tačiau turime gerų naujienų ir kino salių mėgėjams. Festivalis pristatė nuosavą virtualų kino teatrą, kuriame visus programos filmus galėsite patogiai rasti vienoje vietoje. Na, o išsiilgusiems pramogų kino pavasaris pasiūlys neįlinę patirtį – festivalio kino naktis viešbučiuose. Naujasis projektas Atostogos su kino pavasariu kvies kino mėgėjus apsilankyti viename Kauno ir net šešiuose Vilniaus viešbučiuose. Žinome, kad toks ilgas filmų sąrašas gali susukti galvą, tad padėsime jums nepasimesti. Siūlome net 7 jūsų dėmesio vertus filmus, kuriuos galite žiūrėti Kino pavasario virtualiame kino teatre, filmai.kinopavasaris.lt, Telija ir Žmonės Cinema platformose. Kino mirtis mano tėvo taip pat. Itin asmeniškas Danijo Rosenbergo ilgametražis debiutas apie tėvą ir sūnų bandančius padedant kinui sustabdyti laiką. Filmas suderina tikrus, pramanytus ir autobiografinius elementus, siekdamas perprasti didžiuosius gyvenimo ir mirties klausimus. Kino kūrėjas Asafas neužilgo susilauks pirmagimio. Kartu su šeima jis sužino, kad Tel Avivui gresia iraniečio ataka. Jo tėvas Joelis nori visus išsivežti į Jeruzalėje esančią slėptuvę. Prieš išvykdamas Asafas įtikina Joelį imtis pagrindinio vaidmens naujajame jo filme, taip suliedamas pramanytą pasaulį su skaudžia, tačiau širdžiai mielą realybę. Tai filmas apie šeimą, vaizduojantis meilės kupiną ryšį tarp tėvų ir sūnaus, parodantis kino galę tirti meninės ir asmeninės mirties bei netekties baimės. Rosenbergas lengvai nardo tarp fikcijos ir tikrovės, humoro ir tragedijos, atskleisdamas tarp šių priešingybių slypinti kinematografišką gyvenimo trumpalaikiškumą, sako festivalio programos sudarytojas Andrei Tanasescu. Fauna – naujausias iš Meksikos kilusio, bet Kanadoje gyvenančio režisieriaus Nikolo Peredos filmas – sumanus, komiškas žvilgsnis į Meksikos visuomenę ir populiariąją vaizduotę persmelkusį smurtą. Luiza su vaikinu Pako ir broliu Gabino po ilgų nesimatymo metų atvyksta aplankyti tėvų, gyvenančių Šiaurės Meksikos kasyklos miestelyje. Vienintelis tėvą sudominantis faktas – dukros vaikino vaidmuo televizijos seriale apie narkotikų grupuotės vadą. Po kelių nepatogių situacijų filme įvykiai pasisuka netikėta vaga. Režisieriaus Nikolo Peredos filmuose plonytė riba tarp tikrovės ir fikcijos kas kartį gauna vis kitas formas ir kontūrus. Laužydamas įprastas dramaturgijos taisykles ir dirbdamas su tais pačiais aktoriais, ir šį kartą režisierius tyrinėja literatūros, kasdienybės, kino ir performatyvumo sąsajas, sako festivalio programos sudarytoja Mantė Valiūnaitė. Oazė. Psichikos sutrikimų turintiems žmonėms skirtoje įstaigoje apsigyvenusi Marija kaip mat susidraugauja su Dragana. Deja, draugių santykiai pašlyja abiem įsimylėjus Ramų ir drovų Robertą. Kiekvieną pacientų veiksmą lydint slogiam ir valdingam gydytojų žvilgsniui, paauglių meilės trikampis, suteikęs atsipalaidavimo ir troškimo laisvę, greitai prisipildo pavydo ir smurto. Kovoje tarp represinės valdžios ir žmogiškosios prigimties nugalės meilė ir bendrumas. Ivanas Ikičius kelerius metus rinko informaciją ir repetavo, kad antrame ilgametražiame filme pagrindinius vaidmenis atliktų tikri mokymosi sutrikimų turintys įstaigos gyventojai. Režisierius stato žiūrovoje akistatą su paslėpta realybe, suteikdamas balsakine dažnai stereotipiškai vaizduotiems žmonėms. Jis atskleidžia universalų ir optimistišką žmogiškumą, įrodydamas, kad kinas geba suderinti etiką, tiesą ir lyriškumą, sako festivalio programos sudarytojas Andrei Tanasescu. Barbarų belaukiant. Tolimame neįvardytos imperijos pasienio poste magistratas svajoja, kaip išeis į nerūpestingą pensiją. Tačiau viskas pasikeičia atvykus pulkininkui Džolui patikrinti pasienio saugumo situacijos. Džolas negailestingai tardo barbarais vadinamus čiabuvius. Matydamas jo elgesį ir ypač sukrėstas jaunos moters kankinimo, magistratas išgyvena sąžinės krizę ir ryštasi donkichotiškam pasipriešinimo žingsniui. Garsusis Kolumbijos režisierius Ciro Guerra savo debiutui anglų kalba pasikvietė įspūdingą aktorių trijulę – Johnny Deppą, Robertą Pattinsoną ir Marką Rylansą.
Laiko ir vietos abstraktumas filmą kilsteli virš tradicinės istorinės dramos žanro ir siūlo subtilę dabarties interpretaciją, sako festivalio programos sudarytoja Aistė Račaitytė. Pažadas. Andžela dirba laukose, spiginant karštai pietų Italijos saulei. Vieną dieną ten išėjusi kartu su kitais nelegaliais darbininkais, Andžela nebegrįžta. Šį tragišką ir paslaptingą dingimą išgyvena mylintis vyras Giuseppe ir judviejų sūnus Anto. Vyras nusprendžia ieškoti darbo toje pačioje fermoje, vildamas išsiaiškinti tiesą apie žmonos mirtį, tačiau susiduria su žiūria realybė, kurie kesinasi nuo jo ir sūnaus gyvenimų nutraukti apsauginį magijos šydą. Broliai de serijo, tėvo ir sūnaus išgyvenimo drama tapo švelniai šiuolaikinės pasakos potėpiais, adaptuodami humanistinę itališkojo neorealizmo empatiją darbininkų klasei. Vaizduodami nuskriaustus socialinėse paraštėse gyvenančius žmonės, režisieriai šiuolaikinėje Europoje išnaudojamų migrantų darbuotojų gyvenimus perkelia į pasakiškos gėrio ir blogio kovos rėmus. Geriausia gynyba šiame mūšyje tampa nuoširdus tikėjimas užuojautos gale, sako festivalio programos sudarytojas Andrei Tanasescu. Oro kondicionieriai. Vieną dieną Angolos sostinėje Luandoje nuo pastatų paslaptingai ima kristi oro kondicionieriai. Nors gresia pavojus, Matasedas pasileidžia į kelionę ieškoti veikiančio kondicionieriaus perkaitusiam viršininkui, o paieškos jį nuveda į mažą elektronikos parduotuvėlę, kurioje užsibarikadavęs jo laukia ekscentriškasis parduotuvėlės savininkas. Šis nuotykis tai atspirties taškas istorijoje apie Luandos sielą, jos istoriją ir gyvenimą esamuoju laiku išgyvenus civilinį karą. Filme oro kondicionieriai niekada nepliaupia lietus, bet kartais lyja oro kondicionieriais. Žavu savo laisvė ir spalva, filmas stebina spontanišką būtimi, kuri netikėtai, bet tarytum be jokių pastangų įtraukia žiūrovą į fantazijos pasaulį. Ši autentiška ir be abejo išskirtinė kelionė mums primins, kodėl verta mylėti kiną, sako festivalio programos sudarytoja Marija Fridinovaitė. Pasiruošimas būti kartu neapibrėžta laiką. Sėkmingai dirbanti neochirurgė Marta grįžta į Budapeštą įkandin neseniai sutikto mylimojo Janušo, tačiau romantiškam nuotykiui koja pakišo vyro tikinimai, kad Martos jis neprisimena. Moteris nesutrinka, išsinuomoja butą ir pradeda dirbti toje pačioje ligoninėje, kurioje dirba Janušas, taip atnaujindama jų dviejų santykius. Marta taip pat ir sklaidingai suvoktos realybės galimybę, atras meilės prasme ir jausmams būdingus iš ankstinius nusistatymus. Lily Horvat festivaliuose apdovanotas antrasis ilgametražis filmas tikras autorinio kino pavyzdys. Režisierė Bertolucci kūriniams būdingų psichologiškų intensyvumų narpliojo painių žmonių santykius, pasitelkdama 35 mm juostos tekstūrą ir sumaniai analizuodama veikėjų pasąmonę, sako festivalio programos sudarytojas Andrei Tanasescu. Nuo dabar kviečiame patogiai įsitaisyti ir pasinerti į labiausiai sudominusio filmo pasaulį kartu su Kino Pavasariu. Visus filmus rasite Kino Pavasario virtualiajame kino teatre filmai.kinopavasaris.lt, Telija ir Žmonės Cinema. Tad belieka išsirinkti jums patogiausią platformą ir pasidalinti savo įspūdžiais su mumis. Kino pavasaris. Kovo 18, balandžio 5 dienomis visoje Lietuvoje. Didysis partneris – Ergo draudimo grupė. Informaciniai partneriai – TV3, 15 min, Žmonės.